O dabar mūsų laidoje reportažas apie žmogų, kuriam mėnesiui pakanka 500 litų pragyvenimui. Ir jis sako, kad galbūt netgi tai yra per daug. Labas vakaras. Aš esu laidoje be recepto debiutuojantis Marius. O čia pirmojo mano televizinio reportažo herojus Tadas. Jis mėnesį pragyvena už 500 litų. Netrukus aiškinsimės. O dabar pradėkime pažinti. Nesakysiu, kad meilė salių, jeigu nejauti, tai ir neverta. Tuo išeisiu, nes tyliai skrendu. Žinom mes, kad yra kitas krantas. Nemeluosiu, kad viską matau. Jaunasis mūsų herojus, kol kas visiškai vienas, gyvena tokiame Molėtų rajono kaime. Ten groja gitara, rašo eilėraščius ir jau 10 metų neturi televizoriaus. Bet čia dar ne viskas. 9 metus jis nevalgo mėsos, o 8 nėra ragavęs alkoholio. Ir turi idėją iš šiaudų ir molio pasistatyti tokį namą, kurį galima būtų apšiltinti vien tik jame besilankančių ar gyvenančių žmonių kvėpavimu. Paskatino tai brolis iš tikrųjų. Aš kaip ir sveikata pačia, nes man nelabai buvo su sveikata iš tikrųjų. Aš kaip ir normaliai ten kas lyg ir buvo, nes akademijoje ten studijavau, tai ten yra sveikatos patikrinimai ir ten šiaip tai nepraleidžia labai sergančių. Bet tai, ten tokie visi pasveiki sueina ir matai, kokie tai nesveiki. Tai ištisai pilvas skauda, kai ten dar kažkas, tai man pastovi būdavo savo rūgštis. Ten ir vidurius ten pūstavo, ir ten skaudėdavo pilvą ištisai. Bet tai aš galvojau, kad čia taip ir turi būti, čia kad tai turbūt negali. Ir brolis skaitė knygas apie visokius organizmo valymusis tuo metu, ten išgavęs ten per giminaičius. Ir man pasiūlė, sako, paskaitysi, sako, to bus įdomu. Gal kažką turėsiu naudingo, paskaičiau ten, tada Malachovo buvo knygos. Ir nuo to prasidėjo, aš tam pradėjau keisti. Iš pradžių tai nekeičiau nieko, tik tais paskaičiau ir stebėjau. O po to ten atsisakiau mėsos ir pradėjau žiūrėti, ką valgau iš tikrųjų. Tas sodinu su soda. Čia už lango prigrūdau, tvarkausi tą erdvę tokią, dariausi ten mišką sodinu, paviškiu sėju. Augalus visokiausius sodinu, kad man reikėtų iš parduotuvės pirkti maisto. Nesuprasi, juokauja Tadas ar rimtai sako, kad vegetariškai maitindamasis jis sutaupo dantų pastai šepetėliams išleidžiamus pinigus. Girdėjau, kad vienas iš žaliavalgiavimo privalumų yra tai, kad dantų pastos nebereikia pirkti ir dantų valytis. Dantų pastos tai seniai neperku. Čia daug kas jas nenaudoja iš mano pažįstamų, kad ir ne žaliavalgiai. Nes ten tokia nebloga chemija dažniausiai būna. O šiaip tai tiesiog. Būna, kad reikia, tarkim, šepetėlio dantų, jeigu ten, kur riešutų persirūgai ten stipriai. Tada vis tiek būna apnašų. Ar sunku tapti žaliavalgiu ir kam to reikia? Tai dvi priežastys būna iš tikrųjų, kodėl žaliavalgis tampa. Arba sveikatą taisys žmonės, arba idėjiškai nori natūraliai maitintis. O kaip tavo atveju buvo? Manau, tai idėjiškai buvo iš tikrųjų. Aš tai nelabai ten turėjau, kad tvarkytis tas sveikatos. O kokia idėja, kad su gamta gyventi? Jo, kad arčiau, kad natūraliai maitintis taip, kaip ir turėtų žmogus maitintis. Tai yra, kad jeigu taip maitiniesi, tai paprasčiau gyventi tampa. Iš dalies. O jeigu sugalvoji tapti žaliavalgiu, tai nuo ko pradėti? Irgi būna du variantai. Vieni labai staigiai perina, tarkim tiesiog nustoja maistą dirbti ir kepti. Ir pradeda žalią valgyti ten morkas, obuolius, visokios darosi salotas. O kitas variantas ir palaipsniui pereiti. Na, o dabar įdomiausioji dalis apie pinigus. Pensijos laukti neverta, galėjo užsidirbti daug anksčiau. Skamba optimistiškai, tai papasakau, kaip tai padaryti. Aš tai blogas pavyzdys. Aš nusipirkau butą iš paskolą. Ten kaip tik kilo kainos. Tada jau pradėjo, dar nebuvo pradėję kristi, bet jau buvo maksimaliai pakilę. Aš net nežinau, kad po to nukristos kainos. Tai butą pardaviau, gavau 2 pelną, grąžinau paskolą, įdėjau banką, dabar gaunu pensiją, galima pasakyti. O tai gali papasakoti dabar konkrečiau tada, kaip jeigu gauni tos tą vadinamąją pensiją 500 litų, tai kur tavo investicijos per mėnesį yra, kam kiek maždaug išleidži? Aš per maistą gal tokius, tarkim, iki 200 išleidžiu, kai jau perkuosi, nes būna, kad vasarą, pavyzdžiui, porą mėnesių nieko nesipirki iš viso. Kai jau ten būna obuolių, ten daržovės auga, ten žolės, tai sakau, vidutiniškai, tarkim, iki 200 maistui. Jeigu niekur nevažinėjau, tai kelionėms irgi nieko neišleidžiu, jeigu kažkur tai važiuoju, tai daugiau išleidžiu, nes, pavyzdžiui, dabar į Jonavą nuvažiuoti, pirmyn atgal apie 70 litų turbūt gavosi kelionėje. Ir kai mieste būnu, tai vis tiek tada perkuosi ten visokius avokadus, bananus, tai gaunasi, kad kokie
Bet tai savaitgalį 100 litrų išeina, jeigu kažkur tai keliauju. Bet tai čia būna ir, kad porą mėnesių niekur nevažiuoja, būna tai kada per mėnesį vienas tik važiuoja. Tai aš net nežinau dabar, susumavus. Tarkim, per mėnesį vidutiniškai kokie 250 litrų išleidžia. O tai iš kiek mažiausiai galėtum pragyventi? Šiaip kokie patinėjai poreikiai? Jeigu norėčiau, tai aš visai neleisiu tų pinigų. Turiu obuolių susirinki žolių maistui, tad nuo elektros galima ir nedėkti, nors šitą elektrą, tai pas mane iš tikro, tai ta lempa tai nepasakos skaitliuko, nes čia pas mane elektrozis. Jeigu aš norėčiau, tai galėčiau visai nemokamai gyventi, bet tai čia visai mano netikslas yra. Turiu pažįstamų, kurie yra galingi verslininkai ir jie taip pačiai kaip pasidėjau visą skolose, pasiėmęs paskolas, taip jie irgi dabar atsėdi mieste ir skolose, nes jiems reikia ten merso, reikia kotežo 4 aukštų, reikia keliauti kiekvieną ten mėnesį kokią nors Turkiją, jo, tada tu turi uždirbti daug ir ten ir tai dar neužtenka. Jeigu poreikiai kitokie yra, tai tada kitaip. Mano poreikiai pinigų nereikia iš esmės. Artimiausiu metu į nedidelį Tado namelį kaime atsikels jo draugė Ieva. Tačiau gyvenimo ir mitybos būdą jiedu nežada keisti. Priešingai, sako, kad į svečius savaitgaliais kvies panašiai kaip jiedu galvojančius. Gali būti, kad tokių bus ir tarp mūsų žiūrovų.